Sveiki, aš Arūnas Jasikevičius iš Kauno Žalgirio. Jūs žiūrite rubriką Vienu žodžiu. Jeigu reikėtų tai apibūdinti vienu žodžiu, tai būtų pergalė. Mano mintyse jau buvo praloštos rungtynės ir tikrai jau sėdėjai lauki galo, jau žinojai, kad tikrai jau išsikapstyti šansų beveik nėra, jau skaityk buvau susitaikęs su pralaimėjimu. Tai buvo vienintelė pergalė, kur tris dienas nelabai galėjai suprasti, aš net neatsimenu nei tokių pergalių, nei tokių pralaimėjimų. Aišku, pralaimėjimų irgi labai ilgai vyksta tokios vidinės kančios kažkiek tai, bet šita pergalė buvo kažkas tokio panašaus, nes ir laimėjom per stebuklą, ir daug draugų, kaip sakant, kentė nuo to, ir tas pats Žalgiris, kurį jau nuo pat vaikystės visi labai mylim. Taip kad labai buvo dviprasmiška pergalė. Tai buvo viena talentingiausių komandų, kur tikrai žaidė vieną iš gražiausių Europos istorijoje krepšinių. Ir dar iki šiol iš tikrųjų labai daug žmonės apie tai šneka ir krepšinio sirgaliai, tie, su kuriais tenka bendrauti ir taip toliau visą laiką savo, kad tai yra gražiausias krepšinis, ką jie yra matę. Ir kažkiek tai aš su tuo turiu sutikti, sakau, buvo labai atviras krepšinis, jis buvo gražus, visą laiką sakau, kaip reikėdavo gintis, ta komanda ir gindavosi labai aukštų lygių. Ir vėlgi, sakau, buvo aibė kūrėjų, nuo pirmos iki penktos pozicijos buvo žmonės, kurie tikrai gali kurti krepšinį, kuri gali kažką sukurti komandos draugui ir aš manau, ta žmonėm turėjo patikti, o dar daėdant atmosferą Tel Avivo salėj, kur žaisdavom pusę savo rungtynių, sakykim, tai jinai mums dar priduodavo didesnio adrenalino ir tai būdavo tikrai įspūdinga. Be galo malonu, kad peržiūrėte iki galo. Sekite BCFLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.